Aleksandras Henrikovičius Belevskis, Ukrainos šachmatų didmeistris. Ona Celietė Lenkijos karalienė, Jogailos antroji žmona. Ivea Enregen, Slovėnijos biologas, daugiausiai žinomas su savo pasiekimus bioakustikos srityje. Slavoju Žižekas, slovėnų filosofas, Liublianos universiteto menų fakulteto filosofijos katedros tyrėjas, Londono universiteto Birkbeko humanitarinių mokslų instituto tarptautinis direktorius. Jo veikla apima tokias sritis kaip kontinentinė filosofija, politikos teorija, kultūros studijos, psichoanalizė, filmų kritika, marksizmas, hegelenizmas ir teologija. Jei patiko vaizdo įrašas, būtinai paspauskite patinka, rašykite komentarą arba užsiprenumeruokite kanalą Zuikio TV.